vėlgi tai kainuoja sutvarkyti. Tai vėl siūlome tą atkreipti pačioje pradžioje. Stogas. Stogas turi tokias problemas, kurios yra nesandarumas, blogas apšiltinimas, vėl technologinis sulaikymas, blogas vandens nuvedimas nuo stogo bei naudojamos nekokybiškos medžiagos. Tai yra, kartojame šitoje vietoje, bet tikrai ne dėl to, kad neturim ką pasakyti, bet tikrai, kad atkreiptumėte dėmesį, nes tai yra iš tikrųjų svarbus dalykai, nuo kurių priklausys jūsų pačių gyvenimas. Nes nemanau, kad kiekvienas pasistatęs namą norėtų po metų kitų jį vėl tvarkyti, remontuoti, kad vėl būtų gerai kažkas. Taip, pagrindiniai statybos darbai, kurie tai yra ŠVOK ir VN. Toksai kodinis pavadinimas, šildymas, vėdinimas, oro kondicionavimas ir vandentiekis nuotekos. Šioms dalims yra projektai ruošiami ir privalomi tik tai iki namo. Viduje šie projektai yra, kaip sakyti, neprivalomi ir jie nėra reikalaujami to paties statybos techninio reglamento ir dažnai žmonės tiesiog nevertina ir pasitikė ar rangovais, ar pažįstamų, kaip sakyti, patirtimi ir bando tą įsirengti patys. Ir šičia mes vėlgi susidurėm su tom pačiom problemom, kuomet iškyla defektai dėl nepatikrintos vandens kokybės, dėl nepatikrinamos vandens kokybės, pavyzdžiui, yra neįrengimi filtrai, kurie lyg ir turėtų būti, nes ar ten geležies daug, ar ten kokio kalcio, ar ten dar kažkokių medžiagų. Yra neįrengamas vėdinimas ir nesilaikoma higienos reikalavimo, blogai paskaičiuojama šildymo sistemos, tai yra sistema yra parenkama ne tai, kaip pavyzdžiui yra suprojektuotas namas, o pagal tai, kaip yra tiesiog ar pasiūlė kažkas, tai ar tuo metu, pavyzdžiui, galėjome sau leisti kažkokią tai sistemą įsirengti. Vėl iš to po to kyla tokie netitikimai, kas veda prie problemų. Šildo neekonomiškai ir neefektyviai bei naudoja labai daug kuro. Tai vėl sąlygoja visos tos problemos, kurios ir jau prieš tai buvo sakomos ir šiuo konkrečiai momentu yra pateikiama. Vidaus apdaila. Nekokybiškai atlikti darbai, nepasirinkamos nekokybiškos pigiausios medžiagos, per mažas tinko sluoksnis, netinkamos gipso profilių sistemos, blogas prisukimas, apibendrintai nesilaikoma technologija. Tai iš tikrųjų, kaip sakyti, tai yra momentai, kuomet žmonės, statytojai turi įsivertinti ir labai gerai žinoti, kaip tuos darbus patikrinti, kaip juos priimti ir kaip vis tik tai galutinai atsiskaityti su tuo pačiu rangovu už tinkamai atliktus darbus. Nes aš įsivaizduoju, kiekvienas norime pinigus mokėti tik tai už tai, ką tikrai turime gauti ir nemokėti už tai, kas po to, pavyzdžiui, reikės kažką tai tvarkyti. Tai šitus dalykus reikėtų tikrai įsivertinti kiek galima anksčiau ir vykdant visiems statybos darbams. Bei statybos baigiamieji darbai, kas yra gerbuvis, vėl dažnai nevertinama į reljefo, neparenkamas tinkamas nuolydis, kas sąlygoja vandens ir tokių balų susikaupimą ant jūsų, pavyzdžiui, prie verandos ar kažkur tai pievelėje, kas tikrai po didelių liūčių nėra smagu. Taip pat paliekamas per mažas derlingo grunto sluoksnis, kas irgi tam tikri augalai po to tiesiog negali augti. Ir paskutinis iš tokių sistemų bandymas. Labai retai kas daro šitą veiksmą, tai yra, kuomet bandymo metu yra patikrinama, kad sistemas veiktų sklandžiai ir nebūtų avarijų. Tai yra tiek vandentiekis, tiek šildymo sistema yra paleidžiamos, jos tiesiog yra paleidžiamos ir išbandomos iki praktiškai maksimalių leistinų
spaudimų, normų ir taip toliau. Tik kiekvienai sistemai yra taikomas kiti reikalavimai ir tas turi būti patikrinama. Nes jeigu tai tas nepatikrinama, tuomet, kada yra prieš sumokant pinigus, jūs sumokėję pinigus, po to labai retai, kada prisikviesite, jeigu kažkas tai atsitiko ar neatlaikė ir vis tik tai buvo bėda dėl to. Na ir statinio pripažinimas tinkamų naudoti, tai yra paskutinis procesas, ką reikėtų padaryti, kuomet yra ir kas su tai, tiksliau ir kylančios su tuo problemos. Tai yra žmonės statydami ūkio būdu dažnai neturi dokumentų po to, kurie būna reikalingi pridavimui ir tiesiog po to jų reikia ieškoti, tenka netgi ir savivaldybėse ieškoti, kopijos daryti ir taip toliau. Kartais būna, kad namą kažkas tai statė, nusipirko pusiau statytą, nepersirašė atitinkamai dokumentų, statybos leidimas kažkur tai irgi nuplaukė. Ir tokių būna situacijų, kai žmonės tiesiog ateina su tikslu jau susitvarkyti ir galutinai prisiduoti namą ir po to reikia visų dokumentų praktiškai ieškoti, kai tas visą tai turėtų būti saugoma visą statybos metu ir, kaip sakyti, laikoma storoj papkėj, kur tikrai viskas yra ir viskas kaupiama. Taip, ir iš tikrųjų mes čia taip apie problemas, ir aišku, mes iš savo pusės galime pasiūlyti suvaldyti tą visą procesą, tai yra būtent projektų valdymas. Čia labai trumpai tiesiog prabėgsime, kuo tai gali būti naudinga. Tai yra realiai statybų projektų valdymas, kas turėtų sąlygoti visų arba kiek galima mažiau atsirandančių problemų. Ir labai trumpai, kaip mes dirbame, mūsų darbo principas yra toksai, mes nesame rangovai, mes nesame statytojai, mes, kaip sakyti, padedame žmonėms, kurie nori turėti kokybišką namą ir kad tai atsitiktų. Būtent toks namas jisai ir turi būti. Mes atliekame štai tokius projektavimo valdymą, rangos darbų konkursavimą, kuomet parenkame rangovus, įvertiname visas sąmatas, pasižiūrim, ar tai atitinka technologijas, ar tai atitinka tai, kas numatyta projekte ir randame tą, kaip sakyti, optimalų variantą, kuris vis tik tai yra priimtinas tiek užsakovui ir tai bus įmanoma įgyvendinti. Tai yra po to visas statybos valdymas būtent statybos metu, techninė priežiūra, tai yra techninis prižiūrėtojas važiuoja tais momentais, kada reikia, tai yra tada, kada reikalauja technologija, pasižiūri, priima darbus, supildo statybos darbų žurnalą ir atitinkamai priimame darbus, tai yra suskaičiuojame visus kiekius, patikriname, ar tai atitinka sąmatas ir kiek tai, pavyzdžiui, reikėtų sumokėti, nes ne visada, kaip sakyti, sąmata ne visada parodo, kad tiek ir reikia sumokėti. Dažniausiais atvejais būna tai, kad tikrai būna momentų, kai galima netgi tas pats rangovas bandydamas iš to, kad sumažinti, kaip sakyti, savo išlaidas, jisai panaudoja ar pigesnės medžiagas, ne tokios, kurios buvo numatytos sąmatoj, ar tiesiog kiekis mažesnis, kaip pavyzdys tinko, tenai turi būti kokie 3-4 cm, jis pasiema, pavyzdžiui, paima 2 cm. Ir tai atrodo nepamatysi taip ir tikrai ne kiekvienas žinantis ir netgi, o to labiau nežinantis, gali tą patikrinti ir pamatyti. Tai tokiais momentais tas darbų priėmimas yra, kaip sakyti, tikrai svarbus klausimas. O visus darbus atlieka rangovai, tai yra rangovinės įmonės, statybininkai, bent jau mes dažniausiai dirbame su įmonėmis, nes tas parodė, kad tikrai rangovinės įmonės, lyginant su patentininkais arba privačiais asmenimis, yra brangesnės ir galima šitoje vietoje labai konkuruoti ir tam tikrais atvejais galima netgi dar ir geresnės kainas gauti iš rangovų negu iš, tarkim, privačių asmenų. Plius rangovai jie suteikia garantijas, aišku, kiek tas
įpareigoja vėlgi ta pati teisinė bazė ir tokiu būdu yra atliekama. Čia, kaip matote, yra keli variantai, koks galimas yra apmokėjimai. Tai yra, mes galim pirmų atveju, tarkim, visus ir finansus valdyti, o kitų atveju galima tai, kad jūs pats kaip statytojas tiesiai mokate rangovams, o mes atliekame savo konkrečiai nurodytus darbus ir už juos gauname savo atlygį. Taip, čia prabėgo viena. Taip. Tai va, mes siūlome projektavimo metu techninio projektų rengėjų koordinavimą, projektavimo grafikų sudarimas ir kontrolė, projektinių sprendimų peržiūra, projektinių pasiūlymų teikimas ir tiesiog yra tokios daromos darbinės grupės, kuomet yra apsprendžiami įvairūs sprendimai, kaip tą geriau padaryti ir atitinkamai skaičiuojame, kiek visą tai kainuos įgyvendinant. Ir tik tai tuo atveju, kai užsakovas tenkina tiek sprendimai, tiek įgyvendinimo sumos, tuomet judama toliau. Statybos metu, čia vėl peršoku kažkaip, statybos metu mes atliekame, tai yra konkursuojame rangovams, peržiūrime jų sąmatas, rengiame sutartis, prižiūrime visą darbų kontrolę, iš mūsų pusės eina, bei techninė priežiūra, kas tai yra nuolatinė statybos techninė priežiūra, darbų ir kokybės technologijų kontrolė, dokumentacija ir atitinkamai pagalba priduodant namą. Tai lyg ir būtų tiek iš mūsų pusės, galbūt yra kažkokių tai klausimų, kas galėtume ką atsakyti. Drąsiau. Mūsų paslaugos, kaip sakyti, mūsų paslaugas sudaro žmonės. Tai yra žmonės, specialistai, kurie dirba ties, tarkim, vienu ar kitu projektu ir tiesiog yra skaičiuojamos mūsų sąnaudos, tai yra žmogvalandės. Tai realiai yra, kiek žmonės turi atidirbti prie to darbo, kad suteikti tokią paslaugą. Iš to ir gauname, kaip sakyti, tą kainą, kuri vis tik tai yra po to teikiama klientui. Jeigu taip labai trumpai, tai tarkim nuosavam namui, taip iki 300 kvadratų, pas mus kainos yra taikomas mėnesinis mokestis, tai yra tiek, kiek vyksta statybos darbai. Ne daugiau, ne mažiau. Labai pasirašom, kai bankas pasirašo kredito teikimo sutartį, labai aišku kalendorinį grafiką, kiek jūs mokėsite, tai mes lygiai taip pat pasirašome kalendorinį grafiką, kiek mes dirbsime ir kiek jūs už tai turėsite sumokėti. Ir sumos svyruoja taip nuo 1,5 apie 2000 litų per mėnesį. Ar viskas? Dar vieną. Pagalvosime, kur ją patalpinti, galbūt savo svetainį kažkaip galėsime patalpinti ar kažkokiu būdu, ar kažkaip gal per banką sugalvosim, kaip čia tą pateikti. Taip, pasidalinsim. Tai tuomet dėkoju labai už pranešimą, už klausimus be abejonės.